Laidą pristato Gefilus, draugiškiausias probiotikas. Rimta tema apie rimtą problemą, su kuria susiduria vis daugiau šeimų – alergija. Negydoma ši liga sparčiai progresuoja, tačiau ar ją galima pažaboti? Apie alergijos priežastis ir gydymą pasakojama reportaže. Įvairių tyrimų duomenimis pastaraisiais metais beveik kas antras vaikas jau gimsta būdamas alergiškas. Liūdnai juokaujant galima tik pasakyti, kad laimingi tėvai, kurių ką tik gimusio vaiko neberia. Bent jau kol kas. Alergija gali pasireikšti įvairiame amžyje, aišku, daugiau vaikystėje, paauglystėje, bet ir vyresniame amžyje, ypač apie 20-uosius metus. Ir kai ateina tėvai vedini savo alergiškų vaikų ir sako mums, kad jie yra nealergiški, tai tenka pasakyti, kad dar ne vėlu ir jums tapti alergiškiams. Gal jūs dar tiesiog to nežinote. Spėlioti, ar jūsų vaikas turės vienokią ar kitokią alergiją, neverta. Daug kas priklauso nuo atsineštos iš šį pasaulį jo genetikos. Taip pat didelės įtakos alergijai atsirasti turi tokie faktoriai kaip aplinkos ir gyvenimo būdo pokyčiai, netinkama mityba bei asmens higiena. Deja, yra paveldimas polinkis turėti padidintą imunoglobulino E kiekį. Ir šis rodmuo reiškia, kad kada nors tą alergiją vienokia ar kitokia gali išsivystyti. Kūdikystėje vaikams dažniausiai nustatoma alergija maistui, kuris silpnėja mažyliui sulaukus 2 metų, tačiau ir ji nepraeina be pasekmių. Yra taip vadinamas alerginis maršas, kuomet 2-3 metų amžyje maisto alergija pradeda silpnėti su savo pasireiškimais, kurie dažniausiai būna bėrimų pavidalo, o atsiranda kvėpavimo takų alergozės, būtent alerginė sloga. Ir kas labai nepageidautina, alerginė bronchinė astma. Negydoma alergija progresuoja ir sutrikdo normalų vaiko ir suaugusiojo gyvenimo ritmą. Beveik 3/4 sergančių alerginėmis ligomis skundžiasi prasta miego kokybė ir jaučiamų nuovargių. Vaikai, kuriuos kamuoja lėtinė sloga, sunkiai kvėpuoja pro nosį. Į organus nepatenka reikiamo kiekio deguonies. Todėl mažieji blogiau auga, jiems pasireiškia dėmesio koncentracijos stoka. Jie dažniau praleidžia pamokas. Didžiai daliai dažnai skauda galvą. Daugumai vaikų sutrinka sportinę veiklą, jie negali sportuoti ir bėgioti su kitais taip, kaip norėtų. Maždaug 1/4 negali laikyti naminių gyvūnėlių dėl to, kad yra alergiški jų plaukams. Alergiją pradėjus gydyti savarankiškai, sau ir mažyliui galima labai pakenkti. Kita vertus, jos negydant galima sulaukti tokių grėsmingų reakcijų, kaip anafilaksinis šokas, kurį sukelia vabzdžių įkandimai, odos bėrimai, alerginė sloga ir netgi bronchinė astma. Žinoma, yra atvejų, kuomet alerginės ligos gydomos vengiant alergenų. Tai yra nelaikant naminių gyvūnėlių, nesilankant ten, kur jų yra. Tačiau dulkių erkučių ar augalų žydėjimo išvengti neįmanoma. Alergija gydant tradiciniais vaistais ši niekur nedingsta. Tiesiog palengvinami simptomai. Todėl dauguma pacientų tiesiog negali nevartoti antialerginių vaistų ir gyventi normalaus visaverčio gyvenimo. Dažnai nutinka ir taip, kad alergija atsiranda dar ir kitiems alergenams. Pastaruoju metu itin veiksmingas būdas tokiems susirgimams gydyti – imunoterapijos metodas. Imunoterapija – saugiausia priemonė alergiją gydyti ir jos priežasčiai šalinti. Šiuo metu saugiausiai pripažintas poliežuvinės imunoterapijos metodas, nes kiek buvo atlikta klinikinių tyrimų, nebuvo gauta grėsmingų gyvybei reakcijų ir jis taikomas vaikams nuo 5 metų amžiaus. Imunoterapijos metodo esmė yra pripratinti organizmą nebereaguoti į alergeną. Pacientui mažais kiekiais duodamas alergenas, kurio dozės po truputį didinamos. Kol organizmas prie jo pripranta ir imuninė sistema į jį pradeda nebereaguoti. Preparatai yra pagaminti iš alergeno, kuris yra kaltas dėl alerginės ligos. Jis šiuolaikiniais metodais yra labai išgrynintas ir šiuolaikiniai metodai leidžia tiksliai apskaičiuoti jo kiekį ir stiprumą. Imunoterapija – vienintelis būdas veikiantis alergijos atsiradimo priežastis. Šis metodas taikomas sergant alerginė sloga, lengva arba vidutinio sunkumo bronchinė astma.
Taip pat įrodyta, kad imunoterapija apsaugo alerginių rinitų, sergančių žmonės nuo astmos išsivystymo. Gydytojai dažnai susiduria su pacientais, kurie yra alergiški iš pradžių vienam alergenui, pavyzdžiui, namų dulkių erkėms, bet po to alergenų ratas plečiasi, jie įsijautrina naminiams gyvūnams, žiedadulkiams. Ir imunoterapija yra metodas, kuris neleidžia įvykti tam alerginiam maršui ir plėstis alergenų ratui. Imunoterapijos gydymo poveikis yra ilgalaikis. Pradėjus taikyti šį metodą, alerginių ligų simptomai palengvėja, o baigus gydymą poveikis išlieka iki 10 metų. Specifinė alergenų imunoterapija mokslininkų pripažinta kaip visuomenės viltis, galinti pakeisti ir sumažinti alerginėmis ligomis sergančių žmonių skaičių ir palengvinti jų gyvenimą.